Cenzūros tema yra, būtent sovietinės cenzūros tema, yra artima praktiškai visiems, kurie yra gimę sovietinių laikotarpių. Vienu ar kitu pavidalu jie yra su cenzūra susidūrę. Dar vyresni žmonės netgi turi asmeniškų istorijų apie cenzūrą, bet jaunoji karta, jie greičiausia nesusidūrė, nežino, nevertina rimtai to viso slopinimo ir minties ir spausdinto žodžio, kuris buvo sovietiniu laikotarpiu. Tiesą sakant, man pačiai buvo atradimas, nes aš pati labai nedaug susidūriau, nes jau savo brandų gyvenimą, na, sakykime, studijas aš pradėjau žlugus Sovietų Sąjungai. Tai asmeniškai aš tik tai buvau girdėjusi apie tai. Ir kuo daugiau aš rinkau medžiagos, kuo daugiau skaičiau amžininkų atsiminimų ir gilinausi į šitą temą, tuo, tiesą sakant, mane tai sukrėtė, tuo baisiau man darėsi. Ir aš bandžiau įsisuprasti tų žmonių, kurie tuo metu gyvena kasdienybę ir kiek jie turėjo turėti dvasios stiprybės, kokiu jie turėjo, na, daryti kompromisų kiekvieną dieną ir kokią tai turėjo jiems įtaką, kokia jų, sakykime, na, siela sulaužyta buvo. Ypatingai skaudžių išgyvenimų patyrė praktiškai kiekvienas rašantis žmogus. Ypatingai menininkas, rašytojas, literatas. Skaitant rašytojų atsiminimus apie jų kūrinių cenzūrą, tiesą sakant, pradedi gerbti jų iš viso sugebėjimą meniškai išreikšti mintis, meniškai išreikšti savo požiūrį į gyvenimą ir tuo pačiu, na, kaip nenusižengiant tai vyravusiai tvarkai ir atspindint sudėtingą žmogaus gyvenimą.